Labas rytas, mylėjai. Šį rytą pakalbėkime apie vaizdo ieškiklį. Kodėl jis toks svarbus ir kodėl reikėtų fotografuoti žiūrint per jį. O tuo tarpu nepamirškim prenumeruoti, paspausti skambutį, būtinai riebų like, komentarai su galbūt naujom temom arba klausimai būtų. Ir jeigu turit draugų, kurie nori išmokti fotografuoti, būtinai pasidalinkit su jais šio video. Taigi kalba apie vaizdo ieškiklį. Kam jis reikalingas, kodėl reikia per jį žiūrėti ir kuo jis toks svarbus. Vaizdo ieškiklis tai yra fotoaparate akutė, per kurią mes žiūrim. Kitaip, dar vadinamas akuliaru arba tiesiog akutė, taip kaip durų namuose akutė yra. Žiūrint per vaizdo ieškiklį, mes matome visų pirmiausia visą kadro dydį, o tai yra labai svarbu, nustatant kompoziciją kadre. Antras dalykas, dėl ko reikia žiūrėti per vaizdo ieškiklį, būtent tam, kad matytume, kur mes fokusuojam, kad matytume fokusavimo tašką, kuris yra nustatytas ant objekto, kurį fotografuojam. Ir trečias dalykas yra, tai kai fotografuojame, žiūrėdami per vaizdo ieškiklį, mes paprastai fotoaparatą prisidedam prie kaktos, prie akies ir kuo labiau priartinsim prie akies, tuo mes geriau matysim visą kadro dydį ir turėsim vieną iš stabilizavimo taškų. Tai reiškia, atremdami fotoaparatą į kaktą, mes turėsim galimybę stabiliai fotografuoti, kad nesujudinti nuotraukos, kad nesujudinti kadro. Turbūt tokių esat padarę ne vieną ir nesuprantat, kodėl yra sujudėjusi nuotrauka. Tai vienas iš stabilizavimo taškų. Taigi dar kartą, kam reikalinga žiūrėti per vaizdo ieškiklį? Būtent tam, kad matytumėte visą vaizdo kadrą ir taip nustatytume kompoziciją tiksliai. Toliau, kad matytumėte fokusavimo tašką, kurio pagalba jūs galite nustatyti ryškumą ten, kur jūs norit ir būtent jūs norimą objektą. Na ir trečias dalykas tai yra stabilizavimo taškas. Vienas iš stabilizavimo taškų, todėl kad atremėt į kaktą ir stipriai pritraukėt prie akies. Taigi šitie dalykai yra labai svarbus. Kitu atveju, jeigu mes neatremsim prie akies stipriai, prie kaktos, mes greičiausiai turėsim sujudėjusį kadrą. Jeigu mes nematysim, kur mūsų fokusavimo taškas fokusuoja, gali būti, kad neturėsim ryškių nuotraukų. Ir jeigu mes atidžiai nežiūrėsim viso kadro dydį, greičiausiai mes matysim štai tokias nuotraukas. Tai bus tokia, kur kaip matosi galva ir virš galvos didžiulė erdvė ir normalus kadras, portretas, kur žiūrint per vaizdo ieškiklį matom visą kadro dydį, taip galėdami nustatyti pilnai kompoziciją taip, kaip reikia. Taigi, mėlėjai, tikiuosi jums buvo įdomu, vėlgi nepamirštam paspausti prenumeruoti, paspausti skambutį, kad nepamiršti kitų video, būtinai paspausti like, labai svarbus jūsų komentarai ir užduodami klausimai, kad galima būti kitą rytą apie tai kalbėti. Ir aišku, nepamirškit pasidalinti su tais draugais, kurie nori išmokti fotografuoti, kurie nori sužinoti, šie patarimai yra jiems labai svarbus ir jie galės pakeisti savo nuotraukų kokybę. Na, o kas nori mokytis labiau, giliau fotografijos, tai štai po šio video yra net dvi nuorodos, kur galima pasižiūrėti ir mokytis savarankiškai, tai yra video formate net iki 10 temų viename pakete, 6 temos viename pakete ir galima įsigyti po vieną temą. Aišku, ten pat yra nuorodose ir apie individualius mokymus, kurie yra dabar labai populiarūs ir žmonės supranta, kad individualiai tik tai tu ir aš, kada visas dėmesys tik tau, galima išmokti žymiai geriau, žymiai tiksliau. Ir grupės. Nuostabu, kad žmonės nori mokytis ir mokos. Na ir dėkoju labai Evaldui už įsigytą mano individualius kursus, su kuriuo mes susitiksim ir mokysimės toliau. Taigi, mylėjai, iki kito ryto, visiems iki ate.